Labą dieną, mėly kolegos, jeigu kas mane girdite. Labą dieną, labą dieną. A, girdite? Girdim. Girdite. Man reikia ko gero mikrofoną. Čiut. Ką mes, Romutė, turime dabar, kiek mes turime prisiregistravusiųjų? 24, tai nespilvos. 24, mėly kolegos, esate vieni prieš kitus, aš prieš jūs, jūs prieš mane. Nėra kol kas tik daktaro Dainiaus prisiregistravusio, bet jisai skambino, sakė, kažkas su ryšiu. Tai manau, kad greitai pasirodys ir jisai. Tai ką šiandieną mūsų eilinės tarybos posėdis. Ir kaip parašyta mūsų reglamente, nes buvo klausimų pateikti vyriausybės pateiktus teikimus. Protokolo gale tai yra, darbotvarkės gale tai yra nurodyta, noriu pasakyti, kad mes juos privalome įrašyti, tačiau pasakau iš karto, kad per šį laikotarpį, per gana ilgą laikotarpį nėra gautas nei vienas vyriausybės teikimas, tai mes jo ir negalėjome pateikti tarybos nariams. Tadgi, mėly kolegos, nematau, ar Dainius prisijungė ar ne. Ne, kol kas neprisijungė. Tai mes turime 24 tarybos narius, turime 42 svarstomus klausimus, kada daėsime prie alternatyvių klausimų svarstymo, nes iš tikrųjų jų yra nemažai. Aš tada pasakysiu, kokią tvarką teikiu ir kodėl taip teikiu. Tada norėčiau paklausti ir pabandysime pirmą balsavimą dėl darbotvarkės. Ar būtų kokiu nors paklausimu ar pasiūlymu dėl pačios darbotvarkės? Svarstomų klausimų 42. Papildomų klausimų nėra, kitų pasiūlymų taip pat nėra. Labas, Kestuti, mes turime tada 25 visus tarybos narius. Jeigu nėra, tada bandau teikti pirmam balsavimui, kas už tai, kad šiandieną galėtumėm svarstyti 42 klausimus. Matome svarstomų klausimų balsavimas. Jo, ir kada uždėsite varnelę, pačioje yra subnit, jūs paspauskite į tą. Varnelė pamėlinuoja pačią, yra pačioj ir viskas. Jūs lentelė prabūna. Šitam apsisprendimui turime 30 sekundžių. Taip, dėkoju už tai, kad šiandieną būtų svarstoma ši darbotvarkė. Balsavo 21 už. Prieš susilaikius jų nemačiau, tai matyt dar ne visi įgudome tai paspausti. Nieko tokio. Įgusime. Ar reikalinga dar kokiu nors, ar turite kokiu nors klausimų dėl naujojo balsavimo? Kaip paklausti? Taip pat viskas toliau tas pats. Kaip... Nebėra rankelės. Rankelės nebėra. Yra. Yra rankelės. Broliai rankelės yra. Aš matau, kad jie nulaikiniai garsas išjungtas. Tiesiog jinai, ko gero, jūsų negirdi. Čia daug kam išjungti. Girdi? Vida, girdite? Tai mes jūsų gal negirdime. Jos negirdime. Jo. Supratau. Gerai, jeigu ką ir matysite, kad broliai rankelės prapuolė, tai darykite taip ir mes čia kažkuris tai pamatysime. Ačiū labai. Tai ką, tęsime savo... Prašau, Gediminai. Labą dieną visiems. Noriu paklausti, kada bus galima užduoti klausimus. Nieko nesigirdi. Jūsų mikrofonas beveik nesigirdi, tik burbuliavimas arba arčiau kompiuterio. Jie aidė būdų su Vilma dėl to, kad yra vienas nuo kito netoli.
Jūs būkite geri truputį toliau atsisėskite, nes aidas toks, kad visi tarybos nariai jūsų negirdi. Dabar ar girdite mane? Taip, dabar girdime. Norėjau pasirauti, kada galima bus užduoti klausimus, ar prieš posėdį, ar po. Tai mes esame nusistatę jau tvarką, pasibaigus posėdžiui, visi paklausimai, klausimai, diskusijos, kurios norite, kad būtų, jos ir bus. Ačiū labai. Tai ką gerbiami tarybos nariai, nei brolių rankelių, nei rankų kitaip nematau, tęsime savo darbą. Pirmasis mūsų darbotvarkės klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2019 metų biudžeto įvykdymo ataskaitos patvirtinimo bus svarstomas tada, kada perskaitysiu visus norinčius nusišalinti. Taip. Aš Gediminas Lipnevičius, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo rugsėjo 10 dienos tarybos posėdžių šių darbotvarkės svarstymų klausimų ir balsavimo. 1.5 dėl 2020 metų valstybinės žemės nuomos mokesčio, 1.9 dėl nekilnojamo turto ir valstybinės žemės nuomos mokesčio ir 1.42 dėl Radviliškio rajono savivaldybės želdinių apsaugos taisyklių patvirtinimo. Mėly kolegos, kas už tai, kad minėtas tarybos narys nedalyvautų svarstamais klausimais, kviečiu balsuoti. Na, aš posėdį paskui persuksiu. Jau reikia balsuoti. Už man kyla įtarimas, tai patvirtinta, bet kodėl 21? Nei prieš, nei susilaikusių toliau nematau. Kažkas nemoka paspausti. Gal kažkas apačioje mėlyno atsiradusio langelio apačioje paspaudus už prieš. Budrikas užblokuotas yra. Ką taip? Budrikas užblokuotas. Raudonai. Budrikas, jeigu užblokuotas, taip pat susiblokavom. Jo nieks negali užblokuoti. Gerai, tęsime nusišalinimus toliau ir kol. Kol užtenka balsų. Jo, kol užtenka balsų ir tol, kol eina tik tai nusišalinimai, manau, kad gal išmoksime visi ir toliau balsuoti. Taip sekantis, aš Gabrielius Verdingas, Radviliškio rajono savivaldybės tarybės narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio darbotvarkės svarstomų klausimų 29 dėl 2020-2021 mokslo metų pradžios ir trukmės Radviliškio rajono savivaldybės įstaigose pagal neformalių ugdymo švietimo programos nustatymą. Mėly kolegos, kas už tai kviečiu balsuoti. Audžiam, ką yra apačioj mėlyna tulpelį. Už sprendimas priimtas. Mėly kolegos, dabar pas mus kreipiasi keli kolegos dėl penktojo klausimo nusišalinimo. Tai Vytautas Krikščiūnas, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalina nuo 20 metų rugsėjo 10 dienos tarybos posėdžio svarstomo penktojo klausimo. Kazimieras Račkauskas, savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų, nusišalina nuo penktojo svarstymo klausimo. Ir Eglė Ivanauskytė, Radviliškio rajono savivaldybos tarybos narė, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalina nuo svarstomų ketvirto ir penkto klausimo.
Mėly kolegos, kas už šiuos nusišalinimus kviečiu balsuoti. Aš paspaudžiu už. Turiu sitek kažkur mėlins. Apačioj, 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 apačioj. Lentelės apačioj. Iš pradžių už, paskui lentelės apačioj. Mėly kolegos, 22 už ir sveikinu, kadangi 3 nusišalinę, mes jau visi mokame dirbti su šia programa. Taip, sekantis aš Jonas Povilaitis, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys. Išvengti viešų ir privačių konfliktų nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio 4 klausimo dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto tikslinimo ir 10 klausimo dėl Radviliškio UAB, dėl UAB Radviliškio vanduo 2017-2019 metų papildomai gyvendintų investicijų derinimo. Mėly kolegos, kas už šį nusišalinimą kviečiu balsuoti. ¼ už, nusišalinimas patvirtintas. Sekantis. Kitas. Aš Paulius Kablys, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konfliktų, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio darbo tvarkės svarstomų klausimų. 4. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto tikslinimo. Ir 13. Dėl fiksuotų pajamų mokesčių ir lengvatų dydžių taikomų įsigijant verslo liudymus 2021 metais vykdomai veiklai sąrašo patvirtinti. Kas už tai, kad nusišalintų, kviečiu balsuoti. ¼ už, sprendimas patvirtintas. Kitas. Aš Andrius Grabauskas, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio posėdžio svarstomų klausimų 4. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto tikslinimo ir 24. Dėl savivaldybės nekilnojimo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkui. Mėly kolegos, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. O reikia. ¼ už. Priimtas nusišalinimas. Kitas. Aš Kęstutis Dambrauskas, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio svarstomų klausimų. Pirmasis. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2019 metų biudžeto įvykdymo ataskaitos patvirtinimo. Ketvirtasis. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto tikslinimo. 29. Dėl 2020-2021 mokslo metų pradžios ir trukmės Radviliškio rajono savivaldybės įstaigose pagal neformaliojo švietimo programas nustatymo. Kviečiu balsuoti. ¼ už, sprendimas patvirtintas. Dabar bus grupelė matyt gydytojų. Taip, aš Arvydas Budrikas, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio darbotvarkės svarstomų klausimų 40 dėl
pritarimo viešą įsteigę Radviliškio ligoninį vykdyti projekto geriatrijos dienos stacionaro ir konsultacinio kabineto įkūrimas viešojo įsteigoje Radviliškio ligoninė veiklas. Aš Irena Palioninė, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narė. Siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konfliktą, nusišalinu nuo 2020 metų rugsėjo 10 dienos tarybos posėdžio šių darbotvarkės svarstomų klausimų 40 dėl pritarimo viešai įstaigai Radviliškio ligoninei vykdyti projekto geriatrijos dienos stacionaro ir konsultacinio kabineto įkūrimas viešojo įstaigoje Radviliškio ligoninėje. Aš Sigitas Nakutis, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio darbotvarkės svarstomų klausimų. 13 dėl fiksuotų pajamų mokesčių lengvatų dydžio taikymo įsigyjant verslo liudimus 2021 metais. Vykdomą individualią veiklą ir 40 dėl pritarimo viešai įsteigai Radviliškio ligoninei vykdyti projekto geriatrijos dienos stacionaro ir konsultacinio kabineto įkūrimas viešojo įsteigoje Radviliškio ligoninėje veiklos. Aš Tomas Januševičius, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konfliktų, nusišalino nuo šio tarybos posėdžio darbotvarkės svarstomų klausimų. 4 dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto ir 40 dėl pritarimo viešai įsteigai Radviliškio ligoninei vykdyti projekto geriatrijos dienos stacionaro ir konsultacinio kabineto įkūrimo viešojo įstaigoje Radviliškio ligoninė veiklos. Ir aš Jurgis Baublys, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio svarstomų klausimų 13 dėl fiksuotų pajamų mokesčių ir lengvatų dydžių, taikomų įsigyjant verslo liudimus 2021 metais vykdomai veiklai sąrašo tvirtinimo ir 40 dėl pritarimo viešai įstaigai Radviliškio ligoninei vykdyti projekto geriatrijos dienos stacionaro ir konsultacinio kabineto įkūrimas viešojo įstaigoje Radviliškio ligoninė veiklas. Mėly kolegos, kas už tai, kad minėti asmenys nedalyvautų svarstant ir priimant šiuos sprendimus, kviečiu balsuoti. Už sprendimas priimtas. Aš Eugenijus Pranevičius, Radviliškio rajono savivaldybės tarybos narys, siekiant išvengti viešų ir privačių interesų konflikto, nusišalinu nuo šio tarybos posėdžio svarstomų klausimų 4 dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto tikslinimo. Mėly kolegos, kviečiu balsuoti. Neklausyk. Kruoju balsuoti. Viskas. Už sprendimas priimtas. Norėčiau tik paklausti, ar mano balsą girdite normaliai? Labai gerai girdite. Ačiū labai. Tai ką, tęsime savo darbą ir, kaip minėjau, pirmasis mūsų svarstomas klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2019 metų biudžeto įvykdymo ataskaitos patvirtinimo. Komitetuose visuose buvo pritarta. Ar būtų klausimų? Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Už sprendimas priimtas. Antrasis svarstomas klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2019 metų konsoliduotų finansinių ataskaitų rinkinio tvirtinimo. Komitetuose visuose pritarta, ar norėtų kas paklausti? Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti.
25 už, sprendimas priimtas. Trečiasis. Dėl Radviliškio rajono savivaldybei 2019 metais nuo savybės teise priklausančio turto valdymo, naudojimo ir disponavimo jų ataskaitos tvirtinimo. Komitetuose pritarta, ar norinčių paklausti būtų? Dėkoju, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. A25 už, sprendimas priimtas. Ketvirtasis svarstomas klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės 2020 metų biudžeto patikslinimo. Komitetuose buvo pritarta, tačiau po komitetų buvo pasiūlymų ir pakeitimų. Gerbė Marita, jūs kažkur turėtumėte būti, kviečiu pristatyti pakeitimus ir jeigu bus klausimų, atsakyti į tarybos narių klausimus. Klausimą aš nebalsuoju. Nežinau, kad man įsijungš. Pateikto komitetose projektų, jums buvo išsiųsta patikslintas biudžetas. Labai prastai girdisi. Jūs gal pasikelkite kaukę, kadangi viena sėdite. Viena, nes daug. 79 tūkstančiai didėjo biudžeto pajamos po paskutinio komiteto. Ir jums buvo vakar išsiųsta. Ar už vakar dabar? Už vakar. Tai padidėjimas šiuo metu 79 viso to, kas buvo, ir yra biudžeto pajamos didinamas 1,8,431. Padidinta dėl neformalaus vaikų kvietimo 53 tūkstančiai ir 23 tūkstančiai yra socialinės paslaugos, pasakyta, kaip buvo projektas. Daugiau viskas taip, kaip buvo. Taip, viskas kaip buvo. Mėly kolegos, ar norėtume dar kas ką paklausti, pasitikslinti? Prašau, Gediminai. Klausiu, kalbėsiu. Už geresnį gyvenimą visiems grupės vardu. Klausimai čia mano būtų vadovų merai bei direktoriai. Prašau, ar svarstomų klausimų? Svarstomų klausimų, teisingai, jūs pastebėjot. Finansų skyriaus vedėjai klausimų. Būtent šio, su šiuo klausimu susijusias, nes bus pinigai panaudoti mūsų nuomonė ne ten, kur reikia. Dėl to būtent tos svarstomų klausimų ir užduosiu klausimą. Palaukite. Kol kas pirmininkauju aš. Aš klausiu, ar finansų skyriaus vedėjai turite klausimų? Aš galiu atsakyti ir finansų skyriaus vedėjai to pačiu klausimu. Taip? Prašau. Tai, kaip minėjau, kalbėsiu iš geresnį gyvenimą visiems grupės vardu, tai gal užtauks daugiau kaip minutę. Klausimai tiek merų, tiek direktoriai, tiek gal finansų skyrių, kaip minėjau. Priminsiu, visai dar neseniai lėšos skirtos padėti radviliškiečiams buvo sumažintos ir išleistos kovai su koronavirusu. Beje, lyg šiol negavau atsakymų, kas ir už kiek buvo pirta. Buvote žadėję, kad kai vyriausybė gražins lėšas, o jos buvo sugražintas, jos bus sugražintas socialinės paramos skyriui. O dabar matome, kad jis vėl bus panaudotas ne pagal pradinę paskirtį. Komitete buvo nurodyta, kad neva žmonėms, kuriems reikalinga pagalba, nenukentės. Neseniai gavau laišką iš radviliškiečių. Gal parodysiu, kad nebūtų įsigalvojimo, prašau. Pacituosiu trumpai. Prašau jūsų ir bendruomenės pagalbos. Kai paskyrė man šį būtą, jis buvo apgailėtinos būklės, nebuvo nei šalto, nei karšto, taip pat ir gyvatuko, taip pat ir elektros, viskas buvo sulaužyta. Tam nebūtė vonios įrengti nėra vietos, bet dušą galima įrengti. Miesto meras žadėjo įrengti dušą, bet rengė iki šios dienos. Jo pažadai nuėjo niekas. Kreipiausi ir Seimo narius, Salamakiną ir Gedžiūną, bet jų pažadus nupūtė vėjas. Kai buvo stiprios kojos, jau miesto pirkti, o dabar tiek toli sunku nueiti. Kojos skauda, būtas yra socialinis, kreipiausi visos skyrių. Bet tam atsakinga darbuotoja pasakė, kai nupjaus koją, tada pastatysime dušą. Mane nustebino toks darbuotojas atsakymas, gyvenu tame būte nuo 2002 metro, Jono ponai į tai dėmesį nekreipia. Trumpai perskaičiau, jis ilgesnis, aišku, yra. Klausimas, kodėl jūs, valdantieji, taip elgėtės su žmonėmis? Dėl siūlų. Sugražinti lėšas, skirtas likimo nuskriaustiems, o vandentvarkos projektams naudoti kitas savivaldybės lėšas. Beje, ta pati problema ir su nakvynės namais. Lėšos, turminį šią konkrečiai kalbų, kur vyriausybė gražino 164 tūkstančius eurų ir jos bus panaudotos vandentvarkos projektui.
Ačiū. Apie lėšas išleistas COVID ir kur gavom iš vyriausybės, mes šitas lėšas atstatom pagal poreikį, o socialiniai paramai šiuo sprendimu yra patvirtinta 766 tūkstančiai lėšų nepasiturintiems gyventojams. Ir šie pinigai jau šiandien yra gauti ir rytoj yra pradėti mokėti. Mes nesam gavę ne vieno nusiskundimo dėl socialinių problemų. Kas liečia biudžeto lėšas ir pašalpas? Gerbiama vedėja, aš ką tik pacitavau žmogaus skundą, kurį gavau. Ačiū labai, aš to jau atsakysiu. Dar kartą kartoju, koronaviruso panaudoti pinigai jums yra atsakyti bent 2 ar 3 kartus. Socialinės paskirties pinigai, apie kuriuos mes kalbame, nėra ne ant vieno euro parašyta, įskyrus tikslinius, kurie būna skirti. Socialinės paskirties pinigai, apie kuriuos kalbate, tiek, kiek reikalinga išmokėti, yra išmokėta visiems. Trečiasis jūsų pastebėjimas, kur jūsų prašo bendruomenės pagalbos, tai nemaišykite, prašo jūsų bendruomenės pagalbos. Ne, manęs kaip parlamentarų ir bendruomenės. Jeigu kreipiasi į miesto merą, tai tiesiog reikės seniūnui persiųsti tuos kreipimusis. Ačiū labai, mėly kolegos. Ar turėtumėte daugiau kas ką paklausti? Ačiū labai, kas? Nemata. Dėkoju. Tai, mėly kolegos, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Meri, aš noriu paklausti. Jūs klausite jau vieną kartą. Tai, matot, yra tas klausimas, iš labai daug detalių susideda. Noriu paklausti dėl kito klausimo. Mėly kolegos, sustabdau balsavimą. Sustabdau. Prašau. Labai trumpai, nes matot, kadangi klausimai yra įdėta labai daug klausimų, norėjau šiek tiek paklausti dėl Baisogalos gimnazijos renovacijos. Jis jau kaip tęsiasi beveik 5 metus. Gerbimieji, tiek Seime mes turime valstiečius valdančiuosius, tiek Radviliškė taip pat, tiek Radviliškė konservatorius valdančiuosius. Kodėl nesugeba per 5 metus renovuoti paprasčiausios mokyklos? Paprastas klausimas. Ačiū. Ačiū labai. Mes ją renovuojame ir renovuosime ir pabaigsime ir stadioną renovuosime, o politiko šitoje vietoje darymas tikrai neblogas dalykas, nes eteris yra. Ačiū labai. Mėly kolegos, kas už sprendimą kviečiu balsuoti. Už 16, 2 susilaiko ir didelė krūva nusišalinusių. Sprendimas priimtas. Mėly kolegos, aš tik pamiršau vieną dalyką paminėti. Tekas dar kartą pabrėžia, kad darbas nuotoliniu būdu, kurį va, turime gavę ir įsiuntinėjo, nes dabar ginčias vyksta su Varėnos rajonu. Visi tie, kurie pareiškia nusišalinimą, svarstant minėtą klausimą, turi palikti tą ekraniuką ir būti šone. Tai vadinasi, yra nusišalinimas, kada sėdime salėje reikalingai išeiti iš patalpos, o kada nusišalinę ir sėdime čia prie ekrano, reikia pasitraukti, kad tai būtų įvykdytas šteko reikalavimas. Tai čia informacija jums. Penktasis svarstomas klausimas dėl 2020 metų valstybinės žemės nuomos mokesčio. Komitetuose pritarta ar būtų norinčių paklausti? Ačiū labai, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už, vienas prieš, sprendimas priimtas. Pradėsime įdomesniosius klausimus su alternatyvom. Ir kaip minėjau pradėdami svarstyti alternatyvius klausimus, atkreipiu dėmesį darbotvarkėje. Jūs komitetuose tikriausiai svarstyti ir tai buvo sudėta. Taip ir aš teiksiu. Pirmasis bus
tarkime, šeštasis klausimas. 6.1 bus tas klausimas teikiamas įstenkinti ar netenkinti, kurį siūlo komisija ir kuris bus teikiamas tas, kuris komitetuose buvo pritarta. Antrasis klausimas to pačio šeštojo bus tas, kuriam buvo nepritarta. Tadgi, šeštasis svarstomas klausimas dėl... Jo, vieną balsą jūs žinote, čia dėl mane dar čia matau parašo. Šeštasis svarstomas klausimas dėl nekilnojimo turto ir žemės mokesčio lengvatų suteikimo UAB Šeduvos kepykla. Tenkinti prašymą komitetuose buvo pritarta. Kas už šį 6.1 sprendimą kviečiu balsuoti? Rankelėje. Už. Už 23 sprendimas priimtas ir aš labai atsiprašau, Kazimierai, nespėjau pažiūrėti, aš dabar lėčiau tai darysiu ir vadinamos rankelės nespėjau pažiūrėti. Labai atsiprašau. Taip, 6.2 dėl nekilnojimo. Ar dabar norėtumėt pasakyti? Aš norėčiau gal merė pasisakyti. Gerai, prašau, Kazimierai, aš atsiprašau, tikrai nepastebėjau. Iš tikrųjų, aš manau, kad šitie 4 dalis šito klausimo yra susijusios. Ir nežinau, turbūt reiktų pasidžiaugti, kad mūsų rajono biudžetas taip atsigavo, jeigu pradėsim finansuoti alaus barus ir įmonės uždirbančias po keletą milijonų per metus, tai vadinas rajono biudžetas labai puikiai surinkamas. Nors dar praeitam posėdį finansų skyriaus vedėjas sakė, kad turim deficitinį. Taigi, norėčiau pasiūlyti visiems tarybos nariams šituos 4 klausimus. Tai tikrai nėra įmonės, kurios negalėtų susimokėti šito mokesčio. Tuo labiau, kad per užimtumo tarnybą yra finansuojamos programos, kur tos įmonės gauna paramą. Ir dar papildomą uždėti našto biudžetui, kuris pas mus yra deficitinis, aš manau, tai būtų tikrai nesąžininga mūsų gyventojų, vaikų, švietimo skyriaus atstovų jų atžvilgių. Jau apkart tai įmonės, vienos įmonės netgi galėčiau paminėti, 17 metais 9,7 milijono turėjo pelno, 18 metais 6,5 milijono, 19 metais 5,5 milijono pelno. Kalbu apie pelno įmonės. Per komitetos posėdį paklaustas, kiek tos įmonės laiko nedirbo ir ar buvo jų paklaustas. Tai tai atsakymą, ne, aš pritarčiau, toliau nebepasisakysiu, kai bus klausimai dėl smulkaus, vidutinio verslo, viskas tvarkoja. Bet šitas 4 įmonės, aš manau, tikrai nėra skurstančios ir aš siūlau, gal už tos pinigus geriau nupirkim vaikam pieštukų. Ačiū. Ačiū labai. Iš principo gal būtų galima pritarti, nepritarti, bet mes turėtumėm kalbėti ne apie 4 šios tarybos sprendimus, o sugrįžti balandžio 16 dieną, kada priėmėme taryboje tvarką, kaip bus kompensuojami prašymai verslo subjektų. Patys patvirtinome, aš juo žiūrėjau irgi, kadangi komitetuose nei vienam nedalyvavau, bet žinojau, kad tokia diskusija yra, tai mes tai galime grįžti prie mūsų priimto balandžio 16 dienos sprendimo, kurio patys patvirtinome visą tvarką, prašymų tvarką, vertinimų tvarką ir tai, kas buvo priimta mūsų, tai, kas atlikta administracijos, tiesiog aš dabar tai negalėčiau nesvarstyti ir nebalsuoti. Bet balsuoti mes galim kiekvienas pagal tai, kaip manome, bet tvarka tokia, kokia yra. Jinai jau šiandieną yra galiojanti. Ačiū labai. Tada 6.2.
dėl nekilnojamo turto ir žemės mokesčio lengvatų suteikimo alternatyvus OAB Šeduvos kepykla netenkinti. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Nesuprantu. Mes turime nebalsuoti. Čia dabar nebalsuoti. Nebalsuoti. Tai ką su ta lentelė daryti? Nieko nesuprantu. Nieko nedaryti. Tai kad balsuoja prieš. Mes septintų klausimų kalbėdami, šeštojų padarėme kažkas du balsavimus. Mes turime vieną balsą. Dar kartą kartoju tą, ką kartojau prieš posėdžio alternatyvius balsavimus. Jeigu 6-1 mes pritarėme tai, kad tenkinti prašymą, tai 6-2 mes nedarome iš vis nieko. Mes žiūrime, arba jeigu 6-1 mes nepanaudojome savo balso, tai 6-2 mes galime jį panaudoti. Dabar ateisime į septintą klausimą. Septinto klausimo vieną balsą, nesvarbu, tenkinti ar netenkinti, aš pasakau komisijos išvadą ir komitetuose, kur jūs pritarėte, ir turime vieną balsą, ne du. Ačiū labai. Tadgi septintasis mūsų svarstomas klausimas. Rankytė yra. Kazimierai, prašau. Mere, dar dėl balsavimo tvarkos turbūt reiktų pasakyti, kad visiems būtų aiškiau, kad aš kiek suprantu, prieš nebalsuojam, teisingai? Prieš nebalsuojam. Nes mačiau, kad buvo balsavusių prieš, tai turbūt reiktų paaiškinti arba už pirmą variantą už, arba už antrą variantą už. Taip, tikrai taip. Gerai, ačiū. Dėkui. Tada septintasis klausimas. Prašau, Zita. Tai dėl tos pačios vedimo tvarkos, gerbiamas merė, manau, kad mes turėtumėm perbalsuoti anos klausimus, todėl kad buvo prieš, o tai yra netinkamas balsavimas. Aš tikrai sutinku ir aš, gerbiami kolegos, sugrįžtame prie šeštojo klausimo. Šeštojo sekretoriate panaikinkite pirmojo balsavimo rezultatus ir sugrįžtame į šeštąjį klausimą ir turime po vieną balsą, po vieną. 6-1. Dėl nekilnojamojo turto ir žemės mokesčių lengvato suteikimo, OAB Šeduvos kepykla prašymą tenkinti, kas buvo pritarta komitetuose. Kviečiu balsuoti. Už 6.2 dėl nekilnojamo turto ir žemės mokesčių lengvatų suteikimo netenkinti. Kviečiu balsuoti. Prieš vėl balsuoju. Už 2. Septintasis. Dėl nekilnojamo turto ir žemės mokesčių lengvatų suteikimo OAB žemės ūkio mašinų gamykla. Prašymą tenkinti. Komitetuose pritarta. Mėly kolegos, turime po vieną balsą. O rankytė? Ką? Nematau rankytės.
Prašau, Gediminai. Gerbiamas, dėl vedimo tvarkos noriu mums paklausti. Kodėl vienu klausimu siūlote tenkinti prašymą, o kitų, manau, kad daugelis tarybos narių susiklaidino, nes kitų klausimų jūs pasakė netenkinti. Tai visą laiką pirmą variantą teikime tenkinti, o tarybos nariai pasirinks, kuris variantas jiems tinkamas. Posėdžio pradžioje, jeigu girdėjote, aš pasakiau, kad teiksiu tuos eiliškumo tvarka tokia, kokia siūlo komisija. Ir komitetuose tai buvo pateikta ir perspėjau teikimo tvarką. Mėly kolegos, 7 klausimas, 7.1. Dėl nekilnojamo turto ir žemės mokesčių lengvatų suteikimo uždarė akciniai bendrovės žemės ūkio mašinų gamyklą prašymą tenkinti. Komitetuose pritarta, kviečiu balsuoti. Kiek? 21 už. 7-2. Ir kada paskelbsiu balsavimą netenkinti, tai jūs ne prieš spauskite, o tie, kurie sutinkate, tai spauskite už, nes jūs už tą alternatyvą balsuojate. 7-2. Dėl nekilnojamo turto ir žemės mokesčių lengvato suteikimo žemės ūkio mašinų gamyklai prašymo netenkinti. Kviečiu balsuoti. Kažkur dingo. Alo, girdite? Girdim. Taip, už 4 sprendimas palieka tenkinti. Dabar turėsime 8 klausimą ir yra 3 alternatyvus. O dieve. Taip, komitetuose jūs juos svarstėte, tadgi vėlgi pasižiūrėkite. 3 jau ne alternatyva. Taip jau yra numatyta. Tenkinti bus pirmas, tenkinti sumažinant. Antrasis bus tenkinti atleisti ir trečiasis bus netenkinti prašymo. Tad aš pasakysiu, kuri komitetuose, kaip komitetuose buvo. Gerbiami kolegos, 8 klausimas dėl nekilnojamojo turto mokesčio sumažinimo tenkinti OAB Litagra. Komitetuose buvo pritarta. Kas už tai, kad mažinti mokesčio lengvatą OAB Litagra, kviečiu balsuoti. Turime plus 20 pritarė. Tai tie, kurie pritarė, toliau jau nebedalyvaukime. 8.2. Dėl nekilnojamo turto mokesčio atleidimo tenkinti. Komitetuose nepritarta. Kviečiu balsuoti. Trys. Ir trečiasis, 8.3, dėl nekilnojamo turto mokesčio netenkinti prašymo. Kviečiu balsuoti.
Mėly kolegos, kažkuris nelabai įsigilinate į balsavimo procedūrą. Jūs turite vieną kartą svarstomam klausimą. Vienas žmogus jau kelintą kartą paspaudžia antrą kartą. Vieną. Ar du, ar trys alternatyvus. Vieną kartą spaudžia. Mes matome. Taip. Tai esmės nekeičia, kadangi 20 balsavo dėl to, kad tenkinti sumažinti, šitas sprendimas ir priimtas, bet tiesiog pažiūrėkite, alternatyviais klausimais mes turime vieną balsą. Vieną. Vieną kartą galima balsuoti, gal reikia priminti. Vieną kartą galima balsuoti. Nu, mes nevardinsime, kas čia tas spaudo tuos mygtukus. Sprendimai priimti. Ačiū labai. Tadgi 8-1 dėl nekilnojamo turto AB Litagra tenkinti mokesčio sumažinimo, jisai priimtas 20 tarybos narių balsų pateikimo. Devintasis. Meris, prašau, o netenkinti, kiek žmonių nepasakėte prabalsavo, galima sakyti? Trys. Ar netenkinti? Visai netenkinti. Netenkinti prašymo. Trys. Ačiū. Prašau. Taip. Ir devintasis klausimas. Dėl nekilnojamo turto ir valstybinės žemės nuomos mokesčio tenkinti prašymą UAB Legelitas. Sumažinti mokestį kitai. Kas už šį sprendimo projektą kviečiu balsuoti? Alternatyvus čia dar. Už 15. 9-2. Dėl nekilnojamo turto ir valstybinės žemės nuomos mokesčių netenkinti UAB Legelita. Kviečiu balsuoti. Už 4. Dėkoju. Reiškia, sprendimas yra tenkinti. Nu, ačiū Dievui, išėjome į paprastą erdvę. 10. Svarstomas klausimas dėl uždarosios akcinės bendrovės Radviliškio vanduo 2017-2019 metai papildomai įgyvendintų investicijų derinimo. Komitetuose visuose pritarta, rankelių nematau, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už sprendimas priimtas. Dėl uždarosios akcinės bendrovės Baisogalos bioenergija 2017-2019 metų papildomai įgyvendintų investicijų derinimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Sėdžiu. 24 už sprendimas priimtas. 12. Dėl uždarosios akcinės bendrovės Baisogalos bioenergija 2017-2019 metų papildomai įgyvendintų investicijų derinimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Tai
24 už, sprendimas priimtas. 13 svarstomas klausimas dėl fiksuotų pajamų mokesčio ir lengvatų dydžių, taikomų įsigyjant verslo liudijimus 2020-2021 metais vykdomai veiklai sąrašo tvirtinimo. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Kiek? 20 už, sprendimas priimtas. 14. Dėl sutikimo perimti valstybės turtą Radviliškio rajono savivaldybės nuosavybei ir patikėjimo teise. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Pabėgo, kad yra. 23 už. 23 už, sprendimas priimtas. 15. Dėl mokyklinio autobuso perėmimo Radviliškio rajono savivaldybės nuosavybėn ir jo perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti patikėjimo teise. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. 16. Dėl savivaldybės turto perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jo patikėjimo teise. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. 17. Dėl savivaldybės turto perdavimo panaudos pagrindais. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. 18. Dėl pripažinimo netinkamų negalima naudoti nekilnojamo turto nurašymo. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. 24 už, sprendimas priimtas. 19. Dėl Radviliškio rajono savivaldybei nuosavybės teise priklausančio turto perdavimo savivaldybės viešosioms asmens sveikatos priežiūros įstaigoms patikėjimo teise pagal patikėjimo sutartį tvarkos aprašo patvirtinimo. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Už, sprendimas. Kažkok aparatūra pradėjo. Per tą laiką girdėjom, kad Aidra Kalafiorų kažkam siūlė. Tai vos mes čia netėjom pasiimti. Pietų metas vis tiek netaip senai praėjęs, tai Kalafiorai visiems tinkami. Mėly kolegos, Romutė, ką mes turime, man jausį praneškite.
23, Jonas bus 24, ko gero. Ir Mindaugas kažkur pabėgo, Jonas ant sofos nuvirtęs kitas. Tai ką, mėly kolegos, tęsime savo darbą. 20 mūsų svarstomas klausimas, jis yra taip pat alternatyvus. Turime po vieną balsą, jau puikiai esame viską įvaldę. 20 mūsų svarstomas klausimas, 20.1 dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkai RL prašymo netenkinti. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimo projektą, kviečiu balsuoti. Alternatyvus. Nu, negirdėjau, tai aš nebalsuoju. Jie tik pakvies, Laurutė? Ką? Aštuoniolika. 20.2 dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkai prašymą tenkinti. Komitetuose nepritarta. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. O atsiprašau, Zita, prašau, atsiprašau. Nebalsuojame. Rankelės nepastebėjau. Prašau. Ačiū. Ačiū, gerbiamas merė. Aš iš tikrųjų suprantu ir priimtas taisyklės ir tų asmenų prašymai, jeigu netitinka nurodytų taisyklių arba tvarkų, dėl kurių jie galėtų gauti lengvatą arba paramą. Bet aš noriu labai atkreipti dėmesį vieną paprastą dalyką. Iš tikrųjų, tokių situacijų kaip COVID pandemija, nu, mes turime turbūt pirmą kartą gyvenime. Ir taikant vienokias ar kitokias taisyklės, iš tikrųjų galima pasivadovauti ir konstituciniais principais, teisingumo ir protingumo principais, nežiūrint į tam tikras, sakykime, formaliai įstatymiškai surašytas taisyklės. Ir įstatymo leidėjas leidžia išeiti kai kada iš tų taisyklių ribų, kaip minėjau, pritaikant teisingumo ir protingumo kriterijus. Todėl aš iš tikrųjų visus tarybos narius kviečiu palaikyti bet kurį šitą prašymą ir tenkinti juos, nes ten kiek komitetuose mes pasigilinom, tai buvo nesumokėję 2-3 mėnesius, bet galbūt pareigūnai galėjo tokioj situacijoje išdėstyti mokėjimus nuomos. Ir būtų nepatekę į tas taisyklės, kurios neleistų ale teikti paramą. Tai aš iš tikrųjų galvoju, kad trupučiuką buvo nueito per daug formalių kelių ir neatsižvelgta iš tiesų į mažas pajamas, mažus verslininkus gaunančias mažas pajamas iš savo verslo. Ir ta lengvata jiems iš tiesų yra daug svarbesnė, negu, kaip minėjo Kazimeras, tiem, kurie turi milijoninius pelnus. Tai būtų mano tokia nuomonė. Ačiū labai. Aš tik dar gal noriu papildyti, kad mes kiekvienas pagal tą įsakytos Zitos nuomonę turime pats apsispręsti tą protingumo kriterijų. Aš turiu pateikinėti sprendimus tokius, kuriuos administracija parengė pagal mūsų nustatytą tvarką, bet mes ją, kaip tarybos nariai, galime priimti ar vienokį, ar kitokį sprendimą, apie kurį va ką tik Zita sakė. Bet mes kiekvienas tai turime save įsvertinti ir tai padaryti. Bet tarybai administracija teikia tokius, kokius mes nustatėme jiems kriterijus. Ačiū labai. Tadgi pirmasis buvo 18, einame prie antrojo svarstomo klausimo, dar kartą kartoju. Dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos ir savivaldybės patalpų nuomininkai RL prašymą tenkinti. Komitetuose nepritarta. Aš traktuoju, kas buvo komitetuose. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Kas paspaudėte prieš, dar galite pasitaisyti, nes sprendimas yra tik tai už. Už 5. Už 5.
Dėkuoju. Pasilieka 20.1. Priimtas sprendimas. 21. Dėl savivaldybės nekilnojimo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkui Liukpetrienės individualiai įmoniai. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Pritarta kaip? Tenkinti prašymą. Atsiprašau. Kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Dvidešimt trys už, sprendimas priimtas. 22. Dėl savivaldybės nekilnojimo turto lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkui UAB gintarinis žodis. Grožis. O kaip aš sakiau? Žodis, atsiprašau. Grožis. Gintarinis grožis. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Tenkinti pritarta. Taip. Tie sprendimai, kurie yra nealternatyvus, jie atitiko visus kriterijus, alternatyvaus nebelieka pagrindo teikti. Dvidešimt trys už, sprendimas priimtas. 23. Dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkui Lino Daunecko įmoniai. Komitetuose pritarta, kviečiu balsuoti. Dvidešimt du už, sprendimas priimtas. 24. Atsiranda alternatyvos, nors kalbame apie nekilnojamą turtą, todėl kad ne visos sąlygos mūsų tarybos sprendime išpildytos. Tadgi, 24.1. Dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkui AM netenkinti prašymo. Ir juose komitetuose pritarta. Mėly kolegos, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Devyniolika, alternatyvus 24.2, dėl savivaldybės nekilnojimo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkui AM prašymą tenkinti. Komitetuose nepritarta. Kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Turėtume elektrėjų. Kiek? Trys. Tadgi palieka 24.1, surinkęs 19 balsų. 25. Svarstomas klausimas. Dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkai AB. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Gediminai, spauskit tą, kad aš matyčiau prie visų, nes aš nespėjau. Yra žalia rankelė. Sakykit, prašau. Dabar norėjau dėl praeito klausimo pakalbėti. Taip. Pas mane parašyta, kad pirmas punktas tenkinti prašymą.
pirmoji punktų, o ne netenkinti. Pirmoji punktų prašyta tenkinti prašymą. Jūs dabar gavosi taip. Aš noriu, kad mano balsas būtų skaitytas, kaip kad tenkinti prašymą, o ne netenkinti. Nežinau, ką jūs turite, mūsų darbo tvarkė yra tokia ir visi ją turi. Aš turiu spausdintą darbo tvarkę. Tai reikia klausyti, kas sako. Taip, atsiprašau, tęsime posėdį toliau. Nu, bet jis gali atsiimti, pakeisti balsą. Aš prašau, kad mano balsas būtų skaitytas kaip tenkinti šį prašymą. Parašys protokolę. Patikėkite, tokios procedūros neturiu, kad dabar vienas sakys, aš dar noriu pakeisti, atsimti. Mes balsavome. Ačiū labai. Gerbiamas merė, protokolę galima pažymėti. Jau pažymėjom. Ačiū. Jau pažymėjom. Taip. 25-asis. Ties to berods sustojome. Dėl savivaldybės nekilnojamo turto nuomos lengvatos savivaldybės patalpų nuomininkai AV. Komitetuose pritarta tenkinti prašymą. Kas už šį sprendimą? Kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas. 26. Dėl viešame aukcione parduodamo Radviliškio rajono savivaldybės nekilnojamo turto ir kitų nekilnojamo daiktų sąrašo patvirtinimo. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą? Gediminai, išmokite naudotis. Aš žiūriu į visus. Aš į kiekvieną, jūs paspauskite, kad aš matyčiau žalią rankelę. Ar kaip jūs norite būtų palaukti? Ne. Ne čia. Ne ta rankelė, Gedimin. Kurioje vietoje? Gerai, klauskite. Klausimas pas mane, tu klausimų vienas. Aš noriu kreipti visų tarybos narių į šį klausimą dėmesį. Tai yra tiek kolegos valstiečiai, tiek kolegos konservatoriai. Visai dar nesenai buvo žadėję, kad Pakalniškių mokyklos tik tai pasikeis statusas ir daugiau nieko. Šiuo klausimu yra įtraukta Pakalniškių mokykla į pardavimų sąrašą. Tai dėl ko yra meluojama rinkėjams ir visiems piliečiams. Ačiū. Dėkui labai. Mėly kolegos, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už 19 susilaiko 4 prieš 1 sprendimas priimtas. 27-asis klausimas. Dėl Grinkiškio seniūnijos Kairėnų kaimo centralizuotai tiekimo geriamojo vandens tinklų plėtros finansavimo. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas. 28. Dėl investicijų Šeduvos pramonės ir sandėliavimo zonos valstybinės žemės sklype pavyzdinės sutarties formos patvirtinimo. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Įsitraukus vokas.
23 už, vienas susilaikė, sprendimas priimtas. 29. Dėl 2020, dėl 2021 mokslo metų pradžios ir trukmės Radviliškio rajono savivaldybės įstaigose pagal neformalio švietimo programos nustatymą. Komitetuose pritarta. Mėly kolegos, kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Sprendimas priimtas. 30. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2019 m. spalio 24 dienos sprendimo numeris T119 dėl Radviliškio rajono savivaldybės švietimo įstaigų didžiausio leistino pedagoginių pareigybių skaičiaus nustatymo pakeitimo. Komitetuose pritarta, norinčių paklausti nematau. Kai... Prašau, žalia rankelė neišeina. Įsijunkite mikrofoną. Įsijunkite mikrofoną. Pas mane rodo, kaip įjungtas. Ne, mes matome. Va dabar jau įsijungėte. Taip. Aš tik tokią trumpą mintį prieš balsavimą. Tai labai, labai džiugi žinia šio klausimo. Tai yra, kad pagrindinė mokyklose, nes kaip įnėmų, jos yra mažinimos ar klasės naikinamos, o čia yra papildoma viena klasė. Tai kaip kaime, manau, tai yra netgi didelis įvykis. Tai siūlyčiau palaikyti šį projektą. Ačiū. Ačiū labai. Mėly kolegos, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. 31. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2017 m. gegužės 4 dienos sprendimo numeris T568 dėl Radviliškio rajono savivaldybės švietimo įstaigų didžiausių leistinų nepedagoginių pareigybų skaičiaus nustatymo komitetuose pritarta. Norinčių nematau, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. 32. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2019 m. birželio 27 dienos numeris T44 dėl mokymo lėšų skirtų apmokėti už pagrindinės sesijos valstybinių ir mokyklinių brandos egzaminų pakartotinės sesijos mokyklinių brandos egzaminų vykdymą, kandidatų darbų vertinimą ir apeliacijų nagrinėjimą, naudojimo tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimą. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už, sprendimas priimtas. 33. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2020 m. balandžio 9 dienos sprendimo numeris T215 dėl Radviliškio rajono savivaldybės švietimo įstaigų iki mokyklinio ir priešmokyklinio ugdymo grupių vaikų skaičiaus, iki mokyklinio ugdymo grupių veiklos trukmės, priešmokyklinio ugdymo organizavimo modelių, bendrojo ugdymo mokyklų klasių komplektų, mokinių skaičiaus, mokinių priėmimo laiko 2020-2021 mokslo metais nustatymo pakeitimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti.
25 už, sprendimas priimtas. 34. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2018 metų vasario 27 dienos sprendimo numeris T773, dėl Radviliškio rajono savivaldybės kultūros įstaigų, Radviliškio rajono savivaldybės viešosios bibliotekos, Radviliškio miesto kultūros centro, Šeduvos kultūros centro, Radviliškio rajono daugybinės istorijos muziejaus draustinio, Radviliškio rajono savivaldybės etninės kultūros ir amatų centro, Radviliškio rajono Baisogalos kultūros centro, Radviliškio rajono kultūros, bendruomenės namų, pramogų ir šokių salių, teikiamų paslaugų kaino nustatymo pakeitimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. ‎25 už, sprendimas priimtas. 35. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės tarybos 2019 metų sausio 24 dienos sprendimo numeris T1043 dėl šeimos tarybos sudarimo ir jos nuostatų patvirtinimo dalinio pakeitimo. Komitetuose pritarta. Mėly kolegos, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. ‎25 už, sprendimas priimtas. 36. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės kovos su prekyba žmonėmis koordinavimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. ‎25 už, sprendimas priimtas. 37. Dėl pagalbos į namus paslaugų teikimo tvarkos aprašo patvirtinimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už 23, susilaiko, sprendimas priimtas. 38. Dėl specialaus transporto paslaugos teikimo Radviliškio rajono savivaldybėje tvarkos aprašo patvirtinimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už 23, 2 susilaiko, sprendimas priimtas. 39. Dėl Radviliškio rajono savivaldybės gyventojų mokėjimo ir socialinės paslaugas tvarkos aprašo patvirtinimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Už 21, 2 susilaiko, sprendimas priimtas. 40. Klausimas. Dėl pritarimo viešą įsteigį Radviliškio ligoninį vykdyti projekto geriatrijos dienos stacionaro ir konsultacinio kabineto įkūrimas viešojo įsteigoje Radviliškio ligoninėje veiklas. Komitetuose pritarta. Prašau, Zita. Gerbiamas merė, aš norėčiau šiek tiek paklausti dėl galimybės, dėl laiko, kada ta galimybė galėtų priemus šitą sprendimą atsirasti, turėti šitą dienos stacionarą ir konsultacinį kabinetą, gal ir kaip pasakyti, ar tai iš tikrųjų šiandieną yra pirmo būtinumo paslauga,
Ar, nu, gal yra kas galėtų atsakyti iš mūsų sveikatos žmonių, nes kodėl klausiu, sprendimas geras, idėja labai gera, bet komitete mes išgirdom, kad apskritai Lietuvoje yra tik 6 gydytojai galintis, nu, bent jau tokia informacija buvo, jinai nėra mano patikrinta, kad gali teikti tokią paslaugą tik tiek gydytojų, dideli miestai, visa Lietuva, Radviliškis įsisteigs dienos stacionarą, konsultacinį kabinetą, labai malonu, naujovės visos reikalingos pagyvenusiems žmonėm ir taip toliau. Bet kiek realu, kad šitas kabinetas galėtų veikti, ar nebus išleistos lėšos, tam tikros lėšos įsisteigimui, o vis dėlto paslauga labai toli darbos. Tai toks, taip ir būtų klausimas. Ačiū labai. Vaidai, kažkur direktorius jūs ten esate, turėtumėte pasirodyti. Labą dieną visiems. Taip, klausimai tikrai geri ir labai paprastai atsakomi. Pirmiausia, šitas projektas yra finansuojamas iš Sveikatos apsaugos ministerijos lėšų. Ir mes turi Europos Sąjungos ir mes turime iki 30 rugsėjo pateikti paraišką, tie pinigai praktiškai yra skirti ir nu, tiesiog jau būtų atsisakyti irgi nelabai gerai ir tų pinigų, nes vis dėlto pagal šitą projektą rajone yra apie 10 tūkstančių žmonių, kuriems yra virš 60 metų, kurie galės naudoti šitą paslaugą. Bet 4000 žmonių, kurie serga dviem lėtinėm ligom, tai vat ir šitie žmonės patenka į šitą spektrą paslaugų ir mes manom, kad tikrai yra reikalinga paslauga, o dėl gydytojų tai yra taip, mes turim vieną gydytoją, ten jis dirbs pusę etato, bet kuris vidaus ligų gydytojas išklausęs 90 valandų papildomą kursą, taip pat gauna licenciją dirbti šitame kabinete ir dienos geriatrijos stacionaro šitą paslaugą, nu, kad suteikti šitas paslaugas. Prašau, gal galima papildyti taip realiai gyvenimiškai, nuo kada galėtų pradėti jau veikti šitas kabinetas? Kokia šio projekto trukmė, Vaidai, patiks? Tai tik jis prasideda rugsėjį, tai mes... Rugsėjį yra paraiškos teikimas. Paraiškų, toliau vertinimas mūsų projekto, toliau, reiškia, viešieji konkursai, tai realus laikas, tik tai kiti metai. Kiti metai realus laikas jau paslaugoms? Jo, kažkur į antrą pusę mes taip gal planuokime, kitų metų antroji pusė, nes vis tiek... Samata maždaug yra preliminari 286 tūkstančiai, tai vat, konkursai, viskas, tai užtruks laiką. Ačiū labai, aš supratau, ačiū labai. Ačiū labai. Tik ką, mėly kolegos, kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Devyniolika už, sprendimas priimtas. 41 svarstomas klausimas dėl gatvių pavadinimo suteikimo ir geografinių charakteristikų pakeitimo. Komitetuose pritarta, kas už šį sprendimą kviečiu balsuoti. Galima trumpą pastabą? Taip. Replika po balsavimo. Taip, prašau. Aš tiesiog norėčiau atkreipti dėmesį, kad iš tikrųjų tiem žmonėm, kuriem keičiasi adresai, atsiranda tam tikros išlaidos. Kreipiuosi galbūt asmeniškai net į merą, tiem žmonėm, kuriem reikalingos bus išlaidos pasikeitus adresam, gal iš tikrųjų būtų galima pritaikyti kokią nors tų išlaidų lengvatą, jeigu žmonės kreiptųsi. Ačiū labai. Andriau, jūs esate gal kažkur netoliese, galėtumėte pasakyti, nes jūs apie išlaidas Abramavičius Andrius. Labadiena.
Labas, Andriau, kaip su papildomim išlaidom, kokios jos yra, kokiose apimtyse, kad galėtumėm suprasti? Paskutinį kartą, kai buvo pasikeitimas dėl tėvo Stanislovo gatvės, tai Radviliškio miesto seniūnija išsiaiškino konkrečiai, kiek kas galėtų kainuoti ir pažadėjo gyventojams kompensuoti tas išlaidas patirtas. Tos išlaidos nebuvo patirtos, niekas nekainavo papildomai, tai tik nebent laikas pranešti tam tikroms įstaigoms, kad pasikeitė adresas ir viskas. Ačiū labai, aš dėl ko tai paklausiu, todėl kad mums, kada keitėme tėvo Stanislovo gatvę, viena iš pagrindinių priežasčių buvo, o kiek kainuos ir kas tai kompensuos. Mes užsiėmėme išsiaiškinti ir pasirodo, kad taip, laikas tam tikras kainuoja, bet piniginė išraiška nekainuoja niekas. Tad visos gatvių pavadinimų pakeitimo procedūros, jos yra laike kažkiek sutrunkamos, bet piniginė išraiška ne. Ačiū labai. Gal tiesiog žmonės nežino, kad galėjo kreiptis? Gal reikėtų informuoti kažkaip? Tai su žmonėmis viskas buvo taip, gal 4 kartai susitikta ir išsiaiškinta. Taip, ačiū labai. 42 klausimas dėl Radviliškio rajono savivaldybės želdynų ir želdinių apsaugos taisyklių patvirtinimo. Komitetuose pritarta. Kas už šį sprendimą, kviečiu balsuoti. Dvidešimtų už sprendimas priimtas, mėly kolegos, jūs esat nerealūs ir technologiniuose procesuose, ir šitam tiesioginėme darbe, kol prieisime prie paklausimų ar diskusijų kažkuriais tai klausimais, kas norės tai padaryti. Aš nuoširdžiai dėkojau šiandien dieną. Dar kartą pakartoju, kad vyriausybės atstovų teikimų bei reikalavimų per tą laikotarpį, gana ilgą laikotarpį nebuvo pateiktų. Kitas tarybos posėdis pagal mūsų suplanuotą ir patvirtintą tvarką, jeigu nebus kažkokių tai išskirtinių dalykų arba skubių dalykų, kai kartais atsiranda, jisai yra numatytas lapkričio 12 dieną. Tadgi ačiū, gražaus pabuvimo, sėkmės, sveikatos, stiprybės. Ir dabar, jeigu kas turite kažkokius tai paklausimus, jo, matau, jeigu kas turite kokius paklausimus, Kazimierą aš jau matau rankytę, tai pats momentas dabar juos išsakyti, o mūsų darbuotojai klausosi, tie, kurie galės iš karto atsakysi, iš karto įsijungs. Pabaigus vieną, aš paklausiu, ar yra galimybė atsakyti iš karto, tada galėsite paklausti kiti. Kazimierai, prašau. Aš turbūt norėčiau pasisakyti senų klausimų. Atėjo nauji mokslo metai, problemos liko tos pačios. Vos prasidėjus mokslo metams vėl begalės nusiskundimų dėl mokinių maitinimo. Vakar teko aplankyti keletą mokyklų, kalbėti su vadovais, su mokytojais, su valgyklų vedėjomis. Pas nuomonė yra tokia, pernai buvo blogai, šiemet dar blogiau. Tai va, viską, ką sugebėjome nuveikti per vasarą, tai išsiųsti raštą vieną Brunerusui, su siūlymu nutraukti, į kurį atsakymo negavome. Nors per paskutinį tarybos posėdį, merė, jūs labai įtikinėjote mus, kad priimtume tą sprendimą, leidžiantį direktoriam nutraukti ir netgi administracija įsipareigojo teikti visą teisinę pagalbą, bet per visą tą laikotarpį tai mokyklos gavo tik tai surašytos vieną raštą ir realiai ta situacija, kai buvo bloga, taip ir jinai liko. Aš nežinau, jeigu yra direktorė, aš norėčiau pasiūlyti tokį dalyką. Galbūt reiktų vieną kartą tą klausimą uždaryti. Suburkim komisiją, pasikvieskim veterinarijos atstovo, iš visuomenės sveikatos centro atstovo, teisininką pajunkim, sėskim, apvažiuokim ir vieną kartą uždarykim tą klausimą. Dabar situacija netgi darosi
vienoje mokykloje tai iš vis vakar skambino tėveliai, valgyti maisto neįmanoma, o išeiti, nusipirkti į kavinę ar kažkur tai nebeišleidžia. Tai vaikai skambina, verkia, ką tokiu atveju daryti. Tai gal užsimkim vieną kartą, padarykim ir uždarykim tą klausimą. Jau metai laiko nesugebam vaikam užtikrinti sveiką maistą. Šiandien suradom lėšų alubariams finansuoti, suradom lėšų didžiausiam turtingiausiam įmonėm dar pridėti prie jų pelnų. Tai gal raskim lėšų ir vaikų maistų. Atrodo toks paprastas dalykas. Turbūt, jeigu nuvažiuotume ir pamatytume bent receptūras, kur yra sudarytos, kur yra, aš neįsivaizduoju, aš nesu maisto specialistas, bet jeigu receptūrai didžiausia kotleto procentalę dalį sudaro batonas, tai čia nereikia būti kažkokiu dideliu specialistu ir suprasti, kad vaiką su 20 gramų mėsos tikrai nepamaitinsim. Kada galim pabaigti ir uždaryti tą klausimą? Mano siūlymas būtų direktoriai, surenkam specialistus, važiuojam, pažiūrim, sprendžiam problemą. Jeigu būtų direktoriai ir atsakytų, būčiau labai dėkingas. Ačiū labai. Direktorė, matau, yra. Tik tai to jau turėtų prisijungti, jau prisijungė, prašau. Mikrofoną įsijunkite. Jungiu. Ačiū. Jungas yra. Taip. Paklausimą girdėjau, ačiū už paklausimą ir pasižymėjau, ką noriu padaryti, ką siūlo tarybos narys. Bandysim susiburti. Ačiū, būtų gerai, kad kuo greičiau. Zita, prašau, tik aš jūs pamečiau jau iš langelio, kur jūs, ai va, pabėgote į kitą kampą. Prašau, Zita. Aš turiu tokį trumpą paklausimą. Gyvenu susivienimo gale, Maironio gatvės pakraštyje. Žmonės manęs klausė, kada čia ta pasisėdėjimo vieta prie to prūdelio atsiras. Tai aš sakau, projektas, kaip ir sakė, jau kaip ir baigtas. Dabar tuo pačiu metu klausė kitą klausimą. Gali būti, kad kažkoks privatininkas sustūmė žemės, negeras medžius, ten dar kažką, ant tos vietos, kur tie pasisėdėjimo soleliai turėtų būti. Tai žmonės man sako, kad mes kviesime televiziją, kas čia dabar darosi, privatininkai ant mūsų tos vietos, kur bus soleliai sustūmė žemės, šakas ir taip toliau. Kodėl rajono valdžia, taip žmonės sako, nieko nežiūri. Tai iš tikrųjų, aš sakau, gal tos televizijos jūs dar nekvieskit, aš paklausiu tiesiog per tarybą, gal kas nors žino, kaip ten dabar bus su tom šakom, su tais žemėm, kada sutvarkys. Galėčiau gal patikslinti kai kuriuos dalykus, tuos, kur žinau, tų detalių smulkių tikrai... Tai labai malonu. Tai aiškiai buvo įvardinta seniūno ataskaitoje, kada jisai kalbėjo, kad šių metų prioritetas yra pabaigti Eibariškių parką. Projektas iš tikrųjų jau nebaigiamas, bet yra pabaigtas. Jis buvo pristatytas ir viešinimui per kelis kartus, jis yra be galo puikus. Ir pabaigus šiais metais Eibariškių parką, kitų metų projektas, tas, kas buvo ir padaryta pradžioje išvalant tą tvenkinį, prasidės Eibariškių susivienimo rajono, nes tame tarpe dar kartu turime ir ne vieną prašymą ir organizuotą prašymą dėl pavadinimo pakeitimo, kad jisai būtų kitoks. Rajonas, nors jo nėra, kaip susivienimo tokio rajono jo nėra, tai tiesiog tai vyksta. Šnekamoji kalboje. Taip, šnekamoji taip, tai vyksta. Jeigu direktorė gal ką daugiau žino, ko detaliau, tai gal papildykite, bet aš žinau, kad tai projektas gyvas, tai įvyko projektavimas ir tai jisai tikrai, jūs patys tai spręsite kitais metais, svarstydami biudžetą, daryti jį ar ne. Direktorė, jūs ką turite daugiau? Tai dėl tų šakų ir žemių, ar ten sutvarkys kas nors, ir kas leido jas ten užstumti kažkur? Jūs labai aiškiai ir tiksliai pasakėte, kad plėtojimas šis projektas bus 21 metų, 22 metų laikotarpyje, pabaigus Eibariškių parko rekonstrukcijos darbus. Na, o privatus asmuo, taip žinau apie, ir mes visi žinome, nes privatus asmuo lankėsi žemėtvarkos tarnyboje, jis dabar žymėsi savo sklypo ribas ir mano žiniomis darėsi tvorą, tai vyksta statybos darbai ir tikrai nesavivaliauja, kiek žinau,
dalinasi su tarnybomis visus šitos dalykus ir aš manau, kad čia yra laikini nepatogumai. Ten yra labai didelė krūva sustumta, aš ją mačiau. A, jis jos tikrai, na, negaliu šiuo. Sutvarkys turbūt. Aš manį kalbėti, bet be abejo, nes lietuviška kalba kalbėjams labai aiškiai sudėsti tai, ką jis ruošiasi daryti, o kol kas žinau, kad veriasi tvorą ir turbūt vyksta statybiniai darbai. Tai manau, kad tai yra laikina. Žvilgtelsim, kas ten. Ačiū labai. Rankytės, kur jūsų rankytės? Kur? Ai, paprastai žalios nėra. Prašau, Gediminai. Gerbiamam kolegai Kazimierui Vačkauskui noriu priminti, kad jis yra, dar yra kontrolės komiteto pirmininkas. Ir dabar bandyti pasislėpti po kažkokios, kokių vėl sudaroma nauja komisija, nu, manau, mažų mažiausiai negražu. O paklausim norėčiau gerbimo mero ir administracijos direktorės, gal galėtume prie sūnaus atsakyti. Kaip atsitiko, kad Radviliškio rajone, pasak Lietuvos švietimo ir mokslo profesinės sąjungos vadovo Egidijaus Milėšino, iki mokyklinio ugdymo pedagogams nebuvo išmokėta 330 tūkstančių eurų už papildomą darbą. Kas dėl to kaltas? Ar iš savivaldybės buvo duotas nurodymas iki mokyklinių įstaigų direktoriams taupyti lėšas? Ačiū už atsakymą. Ačiū labai. Ne tik visuomeniai, bet ir jums asmeniškai buvo atsakyta ir visi pinigai, kurie yra skirti, 100% yra išmokėti, tad kad šita informacija, apie kurią jūs kalbate, tiek kiek dar buvusi švietimo skyriaus vedėja pateikė tiek jums, tiek ir man pagal jūsų paklausimą, visi pinigai, kurie yra, buvo skirti, visi yra išmokėti. Man nebuvo pateikti informacija. Nu, jums niekada nebūna, matyt kažkurį ryšį. Ačiū labai. Mėly kolegos, kas rankelės? Ačiū už posėdį. Gražaus vakaro, gražaus pabuvimo, gražios rudeninės nuotaikos. Šypsokimėmės ir bus viskas gerai. Iki malonių. Ačiū jums labai.